pralaimėjom Žibėlės, labai sunkiai atrodėm trečiam kėlinį, iš tikrųjų visus tris kėlinius, pirmą, antrą, ketvirtą, sužaidėm lygį su Lietkabeliu, trečiam kėlinį pastrigome polime ir tas trečias kėlinys ir nulėmė varžybų eigą. Ir kaip ir minėjau jau prieš seriją, kad su Lietkabeliu labai svarbu yra laikytis lygioje kovoje, nes paskui atlošti tuos taškus prieš juos labai yra sunku. Tai fiziškai tvirta komanda ir gerai ginantis komanda. Tai va, tas trečias kėlinys ir nulėmė kažkiek tą rungtynių baigti. Čia būtent varžovai taip tą gynybą paaštrino. Ar tas pats papildomas dėmesys ir Gailiui? Jo, jie užaštrino gynybą, jie daug keitėsi, turi gynyboje tų žmonių. Tiek Normantas, tiek Maldūnas, tiek jie užaštrino šitą dalyką ir daugiau dėmesio skyrė pačiam Gailiui. Tai tas ir buvo. Bet ir tos pačios klaidos atrodo, na, svarbių metų varį nevilti. Jo, su klaidom turime tą bėdą ir kai dengiasi jie aktyviai su stepautu, mums sunku labai išpasuoti yra. Nors tą akcentuojame, bet tikrai turiu pagirti varžovus, jie gerai ginasi aktyviai rankomis ir priverčia mūsų klysti. Tai apie visą sezoną galima irgi pakalbėti, kadangi baigėsi, kaip galima jį vertinti? Vertinti gal turi vertintojai, aš pats gal galėčiau iš savo pusės pasakyti, kad sezonas buvo labai permainingas iš tikrųjų ir pradžia kažkiek buvo gal nebloga, paskui prasidėjo tos traumos, virusai, bet čia nenoriu teisinti vien mūsų komandą, nes visas tas komandas, tas pats liečia ir tikrai komanda irgi kur nukentėjo nuo tokių dalykų, bet kadangi šiemet pradėjom su tuo mažesniu biudžetu ir nepavyko suburti tokios stipresnės komandos, tai mums labai skaudžiai kainavo tas dalykas, plus varžovai visi jaučia, kad Neptūnas susilpnėjęs ir puolė mūsų, kaip sakant, kibo į atlapus. Ir vidury sezono, kai buvom atsigavę, paskui vėl kritome į duobę po KMT, labai gerai buvom pasiruošę KMT ketvirtui, ir paskui kritome į duobę. Paskui vadovai nusprendė kažkiek pasistiprinti, nepavyko su užsieniečiu, bet Gailiaus ateimas labai daug davė ir mums labai trūko to tokio lyderio, taškų lyderio, ką jis ir šiandien padarė, kuris temptų komandą paskui save ir dar kiti kažkiek atlaisvėjo. Ir galė sezono tikrai gerą atkarpą užturėjom, aišku, pritrūko gal kokių vienų varžybų, vienos pergalės tos ir būtumėm pasiekę penktą vietą, bet tai yra jau sėkmės dalykai ir daugiau ketvirfinalį. Nemanau, kad blogai pasirodėm, labai daug davė tos pirmos varžybos, nežinia, kaip būtų pasibaigę visą tą psichologiją, ne pusė, jeigu būtumėm laimėję tas pirmas varžybas, bet gavosi kaip gavosi. Tiesiog Lietkabelis, kas laimi, tie yra šiai dienai stipresni ir viskas. O kaip asmeniškai tas sezonas yra, kokių galbūt pamokų gavote kaip pats treneris? Tai visada gauni pamokų, visada mokaisi iš jų. Man asmeniškai tai buvo pirmas sezonas aukščiausiam lygi, kaip vyr treneriu. Esu 2 metus dirbęs antrųjų trenerių tenais Kėdainių Nevėžyje ir NKL pirmų. Tai vienareikšmiškai nelengvas sezonas, plus dar duota tokia sunki užduotis, nes vasaras sprendėsi iš vis Neptūno likimas ir tenais buvo tokie sunkus dalykai ir perimti šitą reikalą tikrai nebuvo lengva. Bet va, išsirituliavom, ant galo visai neblogai gavosi, matysime, kas bus ateitie. Ir apie kitą sezoną turbūt iš pirmo žvilgsnio komanda gali ir mažai keistis, ar ne, nes ir jūs pats turite sutartį ir nemažai žaidėjų turi sutartis. Dabar labai yra sunku šitą pasakyti, nes ta komplektacija, kaip ir nieko mes nedarėme, dabar jau 2 jaunus pasirašėm, tai Sidarevičius ir Mineikis, tas svarbus darbas yra atliktas. O kas liečia dėl kitų metų sudėties, viskas priklauso labai nuo biudžeto. Tai čia viską vadovai spręs, jis kalbėsis, mes negalime dabar nieko taip smarkiai ir komplektuoti. Viskas priklauso nuo to, kaip sieksis surinkti biudžetą. Ačiū Jums. Ačiū Jums. First of all, I'm very happy because we reached semifinals and quarterfinals in every championship, in every playoff series is always most important matches in the season. If you don't make good job in quarterfinals, everybody will forget what you did
during the regular season. You want to translate or I can go? Klausimas buvo treneris tiesiog visų pirma sakė treneris, kad džiaugiasi patekęs į pusfinalį ir vienas iš sunkiausių darbų yra praeiti ketvirtfinalį, kadangi nepraeis ketvirtfinalį, man nusibrauktų visas reguliaraus sezono darbas. Lead Kabelis, sorry, Neptūnas was, I think, the toughest opponent for us. And we played very tough game in Panevėžys. We won how we won, but today I think that we play much more better, especially in defense, second half, and we deserve that win. And now we must start preparation for semifinals. Neptūnas buvo tikrai turbūt sunkiausias varžovas iš tų galimų ketvirtfinalyje. Šiandien buvo sunkios rungtynės, džiaugiuosi, kad pavyko laimėti tas sunkias ir pirmas rungtynės, bet mes šiandien žaidėme geriau negu Neptūnas ir dabar turime pasiruošti gerai pusfinalio serijai. Third quarter was the key on this match? Yes, if we lock them on 10 points, it's very important. Especially on that type of games, and that good defense give us more confidence in offense. We keep shooting well, we made some tough shots, we didn't miss free throws, we controlled the rebound, and at the end, you know, like I said, I think that today we deserve that win. Klausimas buvo, ar buvo kertinis trečiasis kelinys laiminčias rungtynes, treneris sakė, kad taip, buvo trečiam kelinį gera gynyba, nepramėtėme svarbių baudos metimų, kontroliavimo lentą ir dar kada pasikartosiu, kad mes buvome šiandien verti pergalės. Now you have plenty time to rest. Maybe you fear because of it, because it's like too much time. It's always difficult to say, you know. We can say after the game what was before was better or was bad or good. Of course, it's not usual play of time. Play of time you play each 3-4 days, totally different, how to say, environment, atmosphere, but season is like this. We will take rest first 2 days and after that we'll start prepare for semifinals, but we don't know against who we play, so we will try to do our things better. Klausimas buvo, kad turėsite daug laiko pailsėti prieš pusfinalio seriją. Treneris atsakė, kad tai keistas toks pusfinalio belaukiant modelis, nusikėlė šiek tiek rungtynių, bet pirma leis savo komandą pailsėti treneris ir sunkiau ruoštis ateinančiam pusfinaliui, kadangi vis dar nežino su kuo žaisti, Rytu ar Šiauliai. Thank you.